Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, naujasis 2000 sugrįžo į priekį. Elmoras, žaidėjas atvykęs tam, kad pakeistų praėjusių metų Šiaulių krepšį pelnyti 28 taškai. Čia Varnas ir Dzūkija turi problemų. Stabdydama bus vienu metu aikštėje, dabar Frajus ir nedovanotina, sakyčiau, Šiaulių komandos gynybos klaida, bet tai ir visos šešios laimėtos rungtynės, o čia susirena tikslus metimas. Dzūkai ir uždaryti keliai krepšio link jam, Mindaugas Lukauskis iš trijų taškų zonos. Furmanavičius, paskraidyti šis vyrukas tikrai gali. Furmanavičius, Kirkui šis palei galinę ir štai tai. Atsigavo po to ne visai sėkmingos atkarpos alitiškai. Pačiose pirmose rungtynėse. Lukauskis perima kamuolį, jis kartu su Frajumi jau priekyje. Frajaus perdavimas ir Aranitovičius pelno taškus. Armudas vėl su Elmoru ir šis tandemas, manau, Šiaulių gerbėjų išdžiuginčius. Nes stiprybė yra tolimi metimai. Mindaugas Lukauskis, na, būti pavyzdžiui visiems jauniesiems krepšininkams, kaip vesti savo kūną. O čia Lukauskis palieka už nugaros Stankevičių ir Vaidas Čepukaitis. Du taškai su Danusevičius, laisvas iš trijų taškų zonos ir Paulius Danusevičius. Pelnas nerizikavo ten atlikti perdavimo Danusevičiui ir vienas pats viską išsprendžia. Jam Paulius Danusevičius, puikus jo perdavimas Eimantui Stankevičiui, iki iš natų. Pataikė pačiasas Elmoras tarp dviejų varžovų ir 2+1. Jonas Elmoras ilgai ieškojo savo. Toli gražu nėra taip lengva. Lukauskis, sudėtingas jo metimas ir Mindaugas Lukauskis. Manavičius suranda Adamą Lapetą ir šis krauna kamuolį iš viršaus, bet iki pradačiau. 12 taškų dabar ir 14 pakabintas kamuolys zonas ir viskas baigėsi tuo, kad Dzūkija iškovojo pergalę pirmosios rungtynėse savųjų sirgalių akivaizdoje 75-66. Šio susitikimo galutinis rezultatas, Šiaulių ekipa pralaimi